Hi everybody. Sveiki visi. I'm glad we could kind of meet. Džiaugiuosi, kad ir vėl galim susitikti. But let's pray. Pasimelskim. Viešpatie Jėzau, dėkuoju, kad surinkai mus Dieve. Šį sekmadienį Viešpatie laimink mus Dieve. Padėk Rajanui kalbėti Viešpatie, padėk man išversti iš tavo žodžio Dieve. Liesk mūsų savo šventąją dvasią Viešpatie ir keisk mūsų širdis per šį pamokslą. Meldžia Viešpatie Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen. So we're in Matthew chapter 5 again. Mes ir vėl Mato 5 skyriuje. If you have a Bible or a Bible app on your phone. Jeigu turite Bibliją arba Bibliją telefone, atsiverskite Mato 5 skyrių. And while you're finding that, let me start with some questions. Ir leiskit man paklausti keletą klausimų. Are you good at keeping your promises? Ar esate geras savo pažadų laikytojas? Have you ever broken a promise? Galbūt esat sulaužę kokį pažadą? Has anyone made a promise to you and they broke it? O galbūt kas nors jums kažką pažadėjo ir sulaužė savo pažadą? So we're continuing Jesus' famous Sermon on the Mount. Taigi mes tęsime Mato Jėzaus Kalno Pamokslą. And today Jesus gets very practical again. Ir Jėzus šiandien labai praktiškai mus moko. What to do and what not to do when you make a promise. Ką daryti ir ko nedaryti, kuomet duodame pažadą. Let's look closer. Paskaitykime. Matthew 5:33 to 37. Mato 5 skyrius nuo 33 iki 37 eilutės. Priesaikos. Taip pat esate girdėję, jog protėviams buvo pasakyta, nelaužyk priesaikos, bet ištesėk Viešpačiui savo priesaikas. O aš jums sakau, išvis neprisiekinėkite, nei dangumi, nes jis Dievo sostas, nei žeme, nes jį jo pakojis, nei Jeruzalė, nes jį didžiojo karaliaus miestas. Neprisiek nei savo galvą, nes negali nei vieno plauko padaryti balto ir juodu. Verčiau jūs sakykite taip, jei taip, ne, jei ne. O kas viršaus, tai iš piktojo. Now, there's a little controversy here. Čia yra susipriešinimas tarp tų eilučių. Some Christians think that Jesus forbids making any promises. Kai kurie krikščionys mano, kad Jėzus uždraudžia išvis prisiekinėti, išvis duoti pažadus. And I don't agree with that. Ir aš nesutikčiau su tuo. As we study today, I think you will see. Kaip mes čia studijuosim, jūs turbūt pamatysit. Jesus wants us to keep our promises. Jėzus nori, kad mes laikytumėme savo pažadų. But what he forbids here Bet tai, ką jis draudžia čia, is swearing when you make a promise. Yra prisiekinėti, kuomet duodi pažadą, neprisiekti. James, Jesus' brother, makes it clear in his letter. Jokūbas savo laiške aiškiau kalba apie tai. Laiškas Jokūbui 5 skyrius 12 eilutė. Bet pirmiausia, mano broliai, neprisiekinėkite nei dangumi, nei žeme, nei kitokią priesaiką. Tebūnie jūsų taip, taip ir jūsų ne, ne, kad nepakliūtumėte į teismą. All right, he says almost the same thing Jesus says. Čia jis beveik vos ne pažodžiui pasako tą patį, ką ir Jėzus. And the emphasis is on not swearing. Bet jis akcentuoja, kad nereikia prisiekinėti. So, what is swearing when you make a promise? Tai ką reiškia prisiekti, kuomet tu duodi pažadą? Kaip tai atrodytų? Jesus gives some examples. Jėzus duoda pavyzdžių. Verse 34. 34 eilutė. All right, you can read it. Don't swear by heaven. O aš jums sakau, išvis neprisiekinėkite nei dangumi, nes jis Dievo sostas, nei žeme, nes jį jo pakojis, nei Jeruzalė, nes jį didžiojo karaliaus miestas. All right, so verse 34, don't swear by heaven. 34 eilutė, neprisiekinėkite dangumi. We make similar promises. Mes kartais We swear in similar ways. Mes taip pat kartais galbūt prisiekiam panašiai. For example. Pavyzdžiui. All right. If you want to borrow 200 euros from a friend. Jeigu tu norėtum pasiskolinti iš draugo 200 eurų. You're nervous about calling. Tu galbūt jaudiniesi jam skambindamas. But you really need the money. Bet tau iš tikrųjų reikia pinigų. You finally call them. Tu galiausiai jam paskambini. You explain how bad your situation is. Tu papasakoji, kokia bloga tavo situacija. And then you say, Ir tada tu sakai, I promise to pay you back the money. aš prižadu, aš tau atiduosiu tuos pinigus. They look at you. Jie pažiūri tave. And then you say, I swear to God, I'll pay you back. Ir tu sakai, aš prisiekiu Dievu, aš tikrai tau atiduosiu. And they agree and they give you the money. Ir tuomet jie sutinka, jie paskolina tau pinigų. Right? I swear to God. Aš prisiekiu Dievu. All right, that's like swearing by heaven. Tai būtų tas pats, kas prisiekti dangumi.
In verse 35, Jesus gives another example. 35 eilutė Jėzus duoda kitą pavyzdį. Don't swear by anything on the earth. Neprisikinėk žeme. We do this today also. Mes taip pat darom panašiai šiandien. For example, you say, Pavyzdžiui, I swear on my mother's grave, I'll pay you the 200 euros aš back. prisiekiu motinos mirtim, motinos gyvybę, motinos kapu, aš tau grąžinsiu tuos pinigus. We find things around us to swear on. Mes randam aplink mus daugybę dalykų, kuriais galim prisiekti. Now here's an interesting question. Įdomus klausimas. Why do we swear when we make promises? Kodėl mes prisiekinėjom, kai duodam pažadus? We feel it's helping. Mes jaučiam, kad tai padeda, We see it working. mes matom, kad tai veikia, But why does it help? bet kodėl tai padeda? Watch. Pažvelkime į kitą Same situaciją. situation. Tokia pat situacija, You ask to borrow 200 euros from your friend, tu paprašai iš draugo pasiskolinti 200 eurų, but your friend doesn't really know if they want to give you the money, if you'll pay them back or not. draugas nežino, ar jis norėtų tau skolinti ar ne, nes nepasitikė, ar tu atiduosi ar netiduosi. So the first thing you do, Taigi pirmas dalykas, you ką tu look darai, them in the eyes tu pažvelgi jam į akis and you make a clear, simple promise. ir tu tiesiog paprastai pažadi. I will pay you back. Aš tau grąžinsiu tuos pinigus. All right? That is a clear, simple promise. I will pay you back. Tai paprastas pažadas ir aiškus. Sometimes that works, Kartais tai veikia, sometimes it doesn't. kartais neveikia, But what you're trying to do is win their trust. bet ką tu bandai daryti, tiesiog laimėti jų pasitikėjimą. So you make a clear, simple promise. Todėl tu tiesiog duodi paprastą pažadą. But watch this. Bet pažiūrėkime šitokį. What if you borrowed money from this friend before Bet kas, jeigu tu jau buvai kartą pasiskolinęs iš to draugo pinigų and you didn't pay them back? ir tu negrąžinai skolos? Maybe this is the third or fourth time you've borrowed money from them. O galbūt tai trečias ar ketvirtas kartas, kai tu pasiskolinai iš jo pinigų. Maybe you only paid them back once O galbūt grąžinai tik vieną kartą. and it was only half. Ir galbūt tai buvo tik pusė sumos. Just making a simple promise may not win their trust this time. Ir galbūt tiesiog paprastai jam pažadant šį kartą nelaimėsi jo pasitikėjimo. Right? Your promise has no more credibility. Tavo pažadas nebeturi į ką atsiremti. So what do? Ką tu darai? You swear. Tu prisieki. All right? You need something more than a promise. Tau reikia kažko daugiau negu paprasto pažado. I swear to God I'll pay you back this Aš time. prižadu Dievu, prisiekiu Dievu, aš tau tikrai grąžinsiu šį kartą. I swear on my father's grave. Aš prisiekiu tėvo kapu. At the beginning of the month, I'll pay you back. Mėnesio pradžioj aš grąžinsiu tau pinigus. Will your friend trust you now? Ar dabar tavo draugas pasitikės tavim? Maybe. Galbūt. Maybe. It might work. Galbūt tikrai pavyks. But Jesus is clear. Bet Jėzus aiškiai sako, He says, do not do that. Do not swear. nedarykite šitaip, neprisiekinėkite. Why? Why, Jesus? Kodėl, Jėzau, kodėl? They wouldn't give me the money if I don't. Jie neduos man pinigų, jeigu aš neprisieksiu. Well, Jesus gives us two strong reasons not to swear when we make promises. Jėzus duoda mums dvi stiprias priežastis, kodėl neturėtume prisiekinėti. Again, verse 34 and 35, 34-35 he eilutės. explains everything you swear by on heaven and earth Viskas, belongs to God. viskas, ko prisiekite danguje ar žemėje, priklauso Dievui. Notice, Pažvelkim. swearing doesn't work unless it feels connected to God. Prisiekimai iš tikrųjų neveikia, nebent mes juos kažkaip sujungsim su Dievu. We swear on God's name. Mes prisiekiam Dievo vardu, We swear on the Virgin Mary. prisiekiam Marijos vardu, We swear on our parents' grave. prisiekiam tėvų kapu. Everything that we swear by feels connected to God somehow. Kažkaip vienaip ar kitaip to, ką mes prisiekėm, yra susijęs su Dievu. Right? This doesn't work. Watch. Jeigu mes prisiektume šitaip, žiūrėkit. What if you swear by your žigulis? Jeigu jūs prisiektumėte savo žiguliu. I swear by my žigulis. I'll give you the 200 euros back. Aš prisiekiu tau savo žiguliu, aš tau atiduosiu 200 eurų. That doesn't feel connected to God. Kažkaip netaip skamba, And nes it doesn't- nesusijęs su Dievu. It doesn't feel very convincing. Netrodo labai įtikinamai. All right? It only feels convincing. Swearing only feels convincing if it's connected to God somehow. Prisiekimas, jisai veikia tuomet, tik tai kai kažkaip vienaip ar kitaip yra susijęs su Dievu. Then it feels sacred and important. Tada jis Strong. jaučiasi toks stiprus, šventas. And that's the problem. Ir tai yra problema.
But that breaks God's third commandment. Bet tai taip darydami mes sulaužome Dievo trečią įsakymą. Jesus has been showing us how we break God's commandments. Jėzus mums rodo, kaip mes laužome Dievo įsakymus šitame Kalno Pamoksle. Here's the third commandment. Trečiasis Dievo įsakymas sako, netark viešpaties vardo be reikalo, nes viešpats nepaliks be kaltės to, kuris be reikalo mini jo vardą. When you make a simple promise to pay money back, Kai tu paprastai pažadi, kad tu atiduosi tos pinigus, or to help somebody, arba prisižadi kažkam whatever you padėti, promise, koks be būtų tavo pažadas, all right? Whose name looks bad when you break the promise? kieno vardas atrodo blogai, kai tu sulaužai pažadą? Yours. Tavo paties. That Ryan, he can't keep a promise. Tas Ryanas niekada nevykdo savo pažadų. That's Stasis, he can't keep a promise. Stasys niekada nevykdo savo pažadų. He's not a reliable person. Negaliu jo pasitikėti. His promises are empty. Jo pažadai tušti. That's not true, Stasis. Atsiprašau, Stasys, iš Okay. tikrųjų Just an example. neteisybė čia sakau, čia kaip pavyzdį naudoju. But when you swear by God's name Bet kuomet mes prisiekinėjom Dievo vardu and you don't pay the person back, ir tu negražini pinigų žmogui, whose name looks bad now? kuomet tuomet atrodo, kieno tada vardas yra blogas? God's, Dievo. right? They think, Jie mąsto, wow, God must not be that important. Dievas turbūt nėra toks jau svarbus. He swore on his mother's grave. Jis prisiekė motinos kapu. She must not be that important, Turbūt ta motina jam nieko nereiškia. right? We're bringing other people and God into our promises. Tuomet, kai mes įdedam į savo priesaikas kitus žmonės arba Dievą, And all these things are connected to God. ir kadangi visi tie dalykai susiję su Dievu, So ultimately we're making God look bad. tuomet mes tiesiog Dievas atrodo swear. nelabai gražiai, kai mes prisiekinėjom. All right? So swearing takes God's name in vain. Taigi, kai mes prisiekėm, mes naudojam viešpaties vardą be reikalo. The second reason Jesus gives in verse 36. 36 eilutėje Jėzus aiškina kitą priežastį. Reread it. 36 eilutė. Neprisiek nei savo galvą, nes negali nei vieno plauko padaryti balto ar juodo. All right. What does Jesus mean? Ką Jėzus čia nori pasakyti? This is his point. Štai ką jis nori pasakyti. You can't guarantee that you're going to fulfill your promise, Tu negali garantuoti, kad tu išpildysi šitą pažadą. right? You can't make yourself taller or shorter. Negali padaryti savęs aukštesnio ar Right? žemesnio. There's so much in the world we have no power over, no control. Tiek daug dalykų pasaulyje mes negalim sukontroliuoti. When you say, I swear to God, I will give you these 200 euros back, Kai tu sakai, aš prisiekiu Dievu, aš grąžinsiu tau tuos 200 eurų. what happens when more bills come at the end of the month? Ką darysi tada, kai daugiau sąskaitų reikės sumokėti mėnesio gale? What happens when you forget to pay them back? Kas atsitiks tuo met, kai tu pamirši jas sumokėti? What happens if you lose your job? Kas atsitiks, jei prarasi savo darbą? What happens if you misplace the money? Kas bus, jeigu tu pamirši, kur padėjai tos pinigus? What happens if a pandemic happens and you lose lots of customers? Kas atsitiks, jeigu koronaviruso dėka tu prarasi daug klientų? There's so many things you have no power or control over. Tiek daug dalykų mes negalim sukontroliuoti. So Jesus' point, Taigi Jėzaus mintis, so don't use God's name todėl nenaudokime Dievo vardo. and things connected to God Ir tai, kas susiję su Dievu, to help you make your promises. kad tiesiog galėtume prisiekinėti. It's so easy to take God's name in vain. Taip lengva naudoti Dievo vardą be reikalo. Now, Jesus has told us what not to do. Don't swear. Jėzus mums čia aiškina, ko nedaryti, neprisiekinėti. But now he tells us what we can do. Bet dabar jis sako, ką mes galime He daryti. wants to help you make better promises. Jis nori, kad tu galėtum duoti geresnius pažadus. You could reread 37. 37 eilutė. Verčiau jūs sakykite taip, jei taip, ne, jei ne. O kas viršaus, tai iš piktojo. All right, so just say what you will do or what you won't do. Čia tik pasakyk, ką tu sakysi taip, arba ką tu darysi, ką prisižadi daryti, paprasčiausiai darysi ir ko nedarysi. Just make simple promises. Paprastai žodžiais, paprastus pažadus. Okay, I will help you. Gerai, aš tau padėsiu. Or say, I won't help you. Arba sakyk ne. Say, I Nepadėsiu. will pay the 200 euros back.
aš gražinsiu tau tuos 200 eurų. Or I probably won't be able to pay you the 200 euros back. Arba aš turbūt nesugebėsiu, negalėsiu tau gražinti tų 200 eurų. But can you still give the money to me anyways? Ar tu galėtum vis tiek man duoti tų pinigų? It's harder to say, isn't it? Daug sunkiau tai pasakyti, To ar tell ne? people no, or you won't be able to pay them back. Pasakyti, prisipažinti žmonėm, kad negalėsi gražinti, arba tiesiog pasakyti ne, kad tu jiem nepadėsi. So easy to just swear and make big promises. Yra daug lengviau sakyti taip ir prisiekinėti. But Jesus says, be honest. Bet Jėzus sako, būk nuoširdus. All right. Now, that doesn't sound very convincing, Tai neskamba labai įtikinamai, but that's what Jesus says to do. bet tai yra tai, ką Jėzus mums sako daryti. Now, in one way, people appreciate that honesty, Iš vienos pusės žmonės vertina nuoširdumą. and they may loan you the money anyways, or just give it to you. Ir galbūt žmonės paskolins tau tų pinigų, arba tiesiog gal juos dovanos. But what if they don't? Bet kas, jeigu jie ne? What if you're really trying to follow Jesus as his disciple, Ir kas, jeigu tu stengiasi būti Jėzaus mokiniu ir sekti viską, ko jis moko? and you say, I can't swear, Aš negaliu prisiekinėti, just be honest, aš būsiu nuoširdus. and the person says, no, I won't loan you the money. Ir žmogus vis tiek sako, ne, aš tau nepaskolinsiu Well, pinigų. what do you do now? Ką tada darysi? You look, Jesus, I'm trying to follow you now. I really need help. Ir tu sakai, Jėzau, ką man daryti? Aš stengiuosi tavim sekti, bet niekas man nenori padėti. Listen to this. Paklausyk. All right. Jesus tells you and me not to swear here. Jėzus moko mane ir tave neprisiekinėti čia. But if you continue reading the Bible, Bet jeigu tu toliau skaitysi Dievo žodį, God does swear. Dievas prisiekia kitur. Many times in the Bible, God swears. Kitose Biblijos vietose Dievas prisiekia. We're not supposed to swear, Mes neprisiekinėjom ir mums nedara to daryti. but God swears all over the place. Bet Dievas prisiekia visose, daug kur Biblijoje. What's going on here? Kas čia vyksta? It's actually very powerful. Labai didingos tos priesaikos. All right. We're not supposed to call on God's name when we make promises. Mes neturėtume prisiekinėti Dievo vardu, So much out of our control and power. nes tiek daug yra, kas nuo mūsų nepriklauso. But God can call on his own name. Bet Dievas gali pats duoti priesaiką savo paties vardu. And he does have power and control to make sure he does what he promises and swears. Ir jis turi galios įvykdyti tai, ką jis pažada. For example, just one Pavyzdžiui, example. Laiškas Hebrajams 6 skyrius 13 eilutė. Kai Dievas davė Abromui pažadą, neturėdamas kuo aukštesnių prisiekti, prisiekė savimi. Right? He swears by himself. Prisiekė savimi. All right? God swears. Dievas prisiekė. So, listen to a promise God makes. He has many of them in the Bible. Dievas turi daug pažadų Biblijoje, bet štai vienas iš jų. Ir vėl Also from Hebrews. laiškas Hebrajams 13 skyrius 5 eilutė. Gyvenkite be godumo pinigams, būkite patenkinti tuo, ką turite, nes jis pats yra pasakęs, niekada aš tavęs nepaliksiu ir nepamiršiu. Right? This promise Šitas is pažadas, specifically about our finances. tai būtent pažadas apie mūsų finansus. Keep your heart free from the love of money. Laikykit savo širdis nuo meilės pinigų And remember this promise. ir prisiminkit šitą pažadą. God says he'll never leave you or forsake you. Niekada aš tavęs nepaliksiu ir nepamiršiu. All right? Throughout the Bible, God swears and he promises to save us and to help us. Per visą Bibliją Dievas duoda pažadus ir jis pažada nepalikti mūsų, išgelbėti mus, apginti mus. So that means you can make simple promises with people, just be honest. Taip pat reiškia, kad ir mes galim tiesiog paprastai pažadėti žmonėms būti nuoširdus. You don't have a right to use God's name Mes to make those promises. neturim valdžios ar galios, kad galėtume prisiekinėti Dievo You vardu. don't have a right to swear. Mes neturim teisės prisiekti. But when you really need help, Bet kuomet tau tikrai reikia pagalbos, when nobody else will trust you, kai niekas kitas tavi nepasitikės, you can look to Jesus. tu gali žvelgti Jėzų. You can go to God in prayer. Tu gali eiti ir melstis ir prašyti And Dievo he pagalbos. does swear Ir to jis help you. pažada, prisiekia, kad tau padės. All right. So in closing, Taigi pabaigai, are you good at keeping your promises? ar tu laikaisi tų pažadų, kuriuos duodi? Jesus says, just keep it simple. Jis sako, laikyk juos paprastai. You'll do it or you won't. Tiesiog sakyk, tai padarysiu arba ne, nepadarysiu. Don't swear. Neprisiekinėk, Don't try to make your promises sound better by using things connected to God. nebandyk kažkaip išgražinti tų priesaikų prisiekdamas Dievu ar tuo, kas susijęs su Dievu. Just say you'll do it or you won't. Tiesiog sakyk, taip arba ne.
And when you really can't find anyone to help, Ir kai iš tikrųjų negali rasti pagalbos, when nobody else will trust you, kai niekas kitas tavimi nebepasitikės, you can always pray to Jesus, tu visada gali melstis Jėzui, who loves you and who swears to always help you. kuris myli tave ir kuris prisiekia, kad visada tau padės. Let's pray. Pasimelskim. Lord God, it's such a practical subject. Viešpatie Jėzau, mes kalbam labai praktiškai šiandien. Often we make these big promises and we use your name as like we shouldn't. Labai dažnai mes duodam tos didelius pažadus ir naudojam tavo vardą, kur neturėtume naudoti jau. Forgive us for taking your name in vain. Atleisk mums už tai, kad naudojam tavo vardą be reikalo. We have broken promises, Mes sulaužėm daug pažadų. intentionally and unintentionally. We didn't mean to, Lord God, to use your name in vain. Mes nenorėjom, Dieve, naudoti tavo vardą be We reikalo. didn't realize what we were doing. Mes nesuvokėm, ką mes darom. Forgive us, we pray. Atleisk mums, Viešpatie. Thank you, Jesus, who died on the cross for our sins. Ačiū Jėzau, kad tu numirei ant kryžiaus už mūsų nuodėmes. You swore that you would send your Son to save us, and he has. Tu prisiekiai, kad tu atsiųsi savo sūnų išgelbėti mūsų iš nuodėmių ir jis atėjo. And help us to trust you this week. Ir padėk mums pasitikėti tavimi šią savaitę. You've also sworn to help each of us, your Tu children. taip pat prisiekiai, kad padėsi kiekvienam iš savo vaikų mums. Help us to trust you. Padėk mums pasitikėti tavimi. And help us to follow Jesus this week, Ir padėk mums sekti Jėzumi šią savaitę. saying yes and no to people, Kai mes sakysime taip žmonėm arba ne. helping people when we can, saying no when we can't. Kai padėsime žmonėm, sakysime taip, ir kai negalėsim padėti, sakyti paprastai ne. And may your name be great this week through our lives. Ir kad tavo vardas būtų išaukštintas per šią savaitę mūsų gyvenimuose. And may our name as Christians also be good in our community. Ir kad mes taip pat nesugadintume savo kaip krikščionių vardo šitoje visuomenėje. In Jesus' name, amen. Jėzus Kristus vardu. Amen. Do you also want to pray about the pandemic and stuff we're going through? Dar pasimelskim už žmonės, kurie serga. Girdėjau daug sergančių ir nežinau iš tikrųjų už ką dar, bet tiek, kiek jums skambino, aplink daug yra sergančių, tai pasimelskim. Viešpatie Jėzau, aš dėkuoju už tuos, kurie jau prasirgo, Dieve, tiek koronavirusu, tiek gripu ar dar kažkuo, Dieve. Laimink tuos, kurie serga, Dieve, laimink mano seserį, Viešpatie, laimink bažnyčios šeimas, kurios serga, Dieve. Prašom, Viešpatie, tavo pagalbos, Dieve. Saugok mus, Dieve, neapleisk mūsų tie, kurie dar susirgs, tai paduok jėgų, stiprybės, Dieve. Ir nors negalim jas kitam fiziškai padėti, Dieve, pastiprink mus, Dieve, kad būtų žmonių, kurie galėtų, Dieve, mums padėti, Dieve. Laimink mus ir neapleisk, padėk išgydyti, Dieve. Sustiprink mus, Viešpatie, dėkojam tau, Dieve, ir apsaugok mus nuo ligų, apsaugok mus nuo piktojo, Dieve. Ir jei kas eina per sunku kokį laikotarpį, Dieve, padėk mums žinot, kad galėtume melstis ir už juos, Dieve. Meldžiam, Viešpatie, ir dėkojam tau, Viešpatie, Jėzaus Kristus vardu. Amen. Amen. Well, again, we hope that we can see you guys soon. Mes tikimės, kad greit susitiksim. If you need anything, just call. Jeigu reikia kažko, skambinkit. Okay, goodbye. Viso gero. Great job, Beth. I think your mom just called. Doesn't she know? I think I saw Brangula. Brangula. Brangula, yeah.